tolimą Justo Tamulio metimą bei pralaimėjo Klaipėdos Neptūnas namuose nusileido Kauno Žalgirisas. Loftonas šokdina Regimantą Minetą, sodina tritaškį, o Regimantas Minetas atsako čia dėjimu. Greita Prienų Birštono Vytauto ataka ir 7-3. Praėjusiuose Prienų Birštono Vytauto rungtynėse ten Regimantas Minetas čia labai lengvai prie jo nėra, kai išmesti kamuolį Tomui Delininkaičiui, bet užtat čia puikiai žaidžia aikštės. 2 taškai vėl čia. Rungtynių arbitrai keičia sprendimą ir pirmojo rungtynių ketvirčio pabaigos. Šikšnis vėl iš toli ir dar kartą pataiko, bet taiklumu čia geras Šikšniaus perdavimas Arnui Butkevičiui. Kamuolį klysta Darius Gazdauskas, čia Šikšnius ir dėjimas į krepšį, tai su kamuoliu čia perdavimas Biručiui, šokdina Laurynas Birutis, Žerajų Kanta ir Kantas prieš Valeiką, Mažeika iš toli ir taiklus Martino Mažeikos metimas. Čia aikštės šeimininkai ir Žerajus Kantas, galingas jo dėjimas įsikirti. Labai gerų pataikymo procentų, visas Lopinas čia pradeda antrąjį rungtynių čia. Perpranta varžovų planus, vėl Regimantas Minetas ir Biručius. Šito komandai Delininkaitis čia. Lengvai išmeta kamuolį niekam. Ten Martinas Mažeika labai prilipęs prie Tomo Delininkaičio. Darius Gazdauskas tuo metu pabaigos, Danielis Jūvingas. Šeškus neleidžia, jam laisvų išmėnas Kinkevičius, metimo nėra. Danielis Jūvingas ir jo dėjimas į krepšį. Štai taip, gauna gerą perdimą iš Laurino Vėliausko jis ir drebina Gazdauskas iš toli. 3 taškai, Darius Gazdaunas pabaigos, Mažeika Minetas prieš jį ir Martinas Mažeika čia iki galo ir su nepasiruošusiam varžovui iš rankų ir Darius Gazdauskas išveda. Delininkaitis, jo, perdimas Laurinui Biručiui ir 2 taškai su pražanga. Prienų arenos griebėsi už galvų, griebėsi ant atsakinių žaidėjų suolelio sėdintis krepšininkai, o komandas 1,5 minutės lieka iki ketvirčio pabaigos. Čia idealus Tomo Delininkaičio perdavimas Kaune. Reikia taškų Klaipėdos Neptūnui, Loftonas iš toli, taiklus metimas. Čia dar perima kamuolį Tomas Delininkaitis ir Prienų Birštono Vytautas triumfuoja čia. Ir tikrai neįtikėtinos rungtynės.